Labai, sveiki visi dar kartelį sugrįžę į jūsų kanalą, mano vardas yra Beata ir šiandien filmuoju dar vieną tokį kultūrinį filmuką, kaip aš juos pastaruoju metu vadinu, man juos patinka taip vadinti, tai yra šitame filmuke vėlgi pakalbėsiu apie kai kuriuos dalykus, kuriuos galite rasti tik Meksikoje, žinoma, tas žodis tik, aš jį naudoju labai laisvai, sakykime, čia toksai palyginamasis filmukas, tai Meksika Lietuva, sakykime, tai yra dalykai, kurių Lietuvoje tikrai nerasite arba labai sunkiai rasite. Tai pamatysite, bet Meksikoje tai yra praktiškai kasdienybė, bent jau sostinėje tai yra kasdienybė. Tai jeigu norėtumėte išgirsti, apie ką noriu pašnekėti šį kartą, tai žinoma, pasilikite žiūrėti šį filmą. Kągi, tokio stiliaus filmukų turite jau ne vieną ir bent jau man toks įspūdis susidarė, kad jie jums visai patinka ir manau, na, aš tikiuosi, kad bent jau kažkam iš jūsų jie naudingi yra ar bus kažkada, jeigu jūs planuojate kelionę į Meksiką, pavyzdžiui, ne, turizmo klausimais, darbo klausimais, ar galbūt norite persikelti čia gyventi, tai galbūt šitą informaciją jums bus naudinga, gal kad mažiau būtų, nežinau, kultūrinio šoko, sakykime, ir panašiai, ar ne? Parašykite tiesa komentaruose, ar norėtumėte, pavyzdžiui, antros ar trečios šio filmuko dalies, na, tos pačios tematikos, ar ne? Tai yra dalykai, kuriuos rasite tik tai Meksikoje, bet nerasite, pavyzdžiui, Lietuvoje, gali būti, kad ir kitose Lotynų Amerikos šalyse tą patį pamatysite, bet aš, žinoma, negaliu palyginti kitų šalių, galiu palyginti tik Meksiką. Ir Lietuva, ir daugiausiai Meksikos sostinė su apskritai Lietuva, sakykime. Tai parašykite tai komentaruose. Čia turiu tokį nedidelį sąrašiuką ir pakalbėsiu apie 5 punktus, kad šitas filmukas nebūtų kaip filmo ilgumo, taip sakant, kad nebūtų pernelyg ilgas. Na ir pirmasis dalykas, kurį pamatysite Meksikoje ir kurio nepamatysite, nerasite arba sunkiai pamatysite Lietuvoje, tai yra vaikų šventės, baliukai, tai pavadinkime, ar ne, vėlai vakare, 9, 10, 11 ar 8 valandą vakaro prasideda ir baigiasi ten vidurnaktį ar 1 valandą nakties. Manau, Lietuvoje, na, pasakykite, ar klystu, bet man atrodo, kad Lietuvoje vaikų, tarkim, gimtadienį, ar na, bet kokia šventė susijusi su vaikais, paprastai rengiama dienos metu, nesakau, kad ryte, ten 9 valandą ryto, bet gal apie pietus, ten 12, 1, 2, 3, galbūt valandą vakaro, bet tikrai ne 8, 9, 10, 11 valandą vakaro, nes manau, Lietuvoje tas laikas laikomas jau, sakykime, ne vaikų laiku, jeigu taip galima pasakyti, ar ne, žinoma, galima vaikų gal pamatyti suaugusių žmonių šventėse tokiu laiku, ar ne ten 10 valandą vakaro, sakykime, bet konkrečiai vaikams skirtų švenčių, manau, niekas tikrai nerengia Lietuvoje, net jokiuose nei salonuose, nei namuose, nei tie, kurie turi namą su kiemu, sakykime, ar su sodu, ar panašiai, tikrai, manau, Lietuvoje nerengia nei vaikų gimtadienį, nei kitokių švenčių, vaikiškų švenčių labai vėlai vakare, o čia Meksikoje tai yra labai įprastas dalykas, čia visai šalia yra toksai, net nežinau kaip pavadinti, vieta, sakykime, toks pastatas, tai nėra salonas švenčių, ar kaip čia pasakyti, ar ne, renginių, bet tai yra vieta, kuri nuomojama įvairiems baliukams, kaip aš tai sakau, ar ne, tai čia neretai būna ir suaugusių žmonių gimtadienį, ar dar kažkokios šventės, ir kartais būna ir vaikų gimtadienį švenčiami, tai nes girdisi, kaip sveikina, ir tikrai prasideda vėlai vakare, na, pradeda ruošimas dienos metu, sakykime, bet pati šventė prasideda, na, anksčiausiai 8 valandą, tai tas bent jau atvykus iš Lietuvos tikrai yra, na, iš pradžių būna bent jau keista, nors man ir iki šiol keista, tai žodžiu, tai yra pirmasis dalykas, kurį rasite tik Meksikoje, bet Lietuvoje sunkiai pamatysite. Toliau, tęsime vaikų temą ir vėlgi vaikai ir, sakykime, naktinis laikas, jau nekalbu apie šventę, sakykime, gimtadienis ar panašiai, bet apskritai gal, sakytume, kad Meksikoje gyvenimas yra ganėtinai naktinis, jeigu taip galima pavadinti, tad nenustebkite, Meksikoje bent jau čia sostinėje ir manau kitose vietose, bent jau kiek man yra tekę iš kur nors grįžti vėlai, pavyzdžiui, ar ne, tikrai galite pamatyti vėlgi vaikščiojančius, klaidžiojančius vaikus vienus ar su tėvais, dažniausiai su tėvais, bet galima ir vienus kur nors pamatyti vaikus, sakykime, mieste kažkur tai arba ne mieste,
vėlyvą laiku, ar ne, vėlgi 9-10-11 valandą vakaro, kas Lietuvoje, manau, yra ganėtinai neįprasta. Gal dėl to, kad mes, pavyzdžiui, labai vėlai nevakarinėjom, ten kokią 10 valandą vakaro, čia tikrai įprasta pamatyti žmonės vakarinėjom 10-11 vakaro kažkur tai, ne namuose aš turiu menį, ar ne, ir su vaikais, mažais vaikais, nekalbu apie, nežinau, 13 mečius, sakykime, vaikus, apie paauglius, jau šiuo atveju turbūt reikėtų taip sakyti. Tai Lietuvoje, žinoma, galima rasti atveju, kuomet vaikai būna gatvėje, ar ne, iš tam tikrų šeimų, sakykime, problematiškų, arba paaugliai, kaip sakant, ar ne, kurie nelabai nori klausyti, ką jiems sako tėvai. Tai, žinoma, čia tokie, sakyčiau, gal išskirtiniai atvejai, parašykite, ar jeigu klystu, ar ne, taip sakant, bet manau, kad ne. Lietuvoje paprastai yra tam tikras laikas, iki kada vaikai gali būti, pavadinkime taip, gatvėje, bent jau vieni, ir apskritai mūsų Lietuvoje gyvenimas gal nėra toks labai naktinis, tad sunku pamatyti vaikus labai vėlai vakare, nebent vasarą galbūt su tėvais kur nors klaidžiančius, ar ne, Palangoje. Tai žodžiu, tai dar vienas dalykas, kurį sutiksite ar pamatysite tik tai Meksikoje. Toliau tęsime vaikų temą. Man atrodo, kai sugalvau šitą tokią potemę, sakykime, ar temą šito video, turbūt galvojau tik tai apie vaikus, gal dėl to, kad esu mama, nežinau, bet pirmi trys punktai, apie kuriuos kalbu, būtent yra susiję su vaikais vienai par kitaip. Tai trečiasis dalykas, kurį pamatysite Meksikoje, bet nepamatysite Lietuvoje arba sunkiai tai pamatysite, tai yra vaikus geriančius kavą, ar kavą geriančius vaikus, gal taip reikėtų geriau sudėlioti sakinį, ar ne, frazę. Nes manau, kad Lietuvoje kavą mes vis dėlto laikome labiau suaugusių žmonių gėrimų, o ne vaikų, 7-mečių, 8-mečių, 5-mečių, 10-mečių vaikų gėrimų. O čia tikrai sumačius tiek, sakykime, artimesniai aplinkoj, tiek ir šiaip kažkur tai, kai einam pavalgyti, papietat, pavakarieniauti, ar ne, visai, sakykime, įprasta vaikams duoti kavos gerti, ne taip tiesiog gurkšnelį, bet tiesiog padaryti vaikams kavos, jeigu tai yra namuose, arba užsakyti vaikams kavos, sakykime, ne, ir nekalbu vėlgi apie, nežinau, 15-mečius paauglius, kalbu apie vaikus, amžiaus vaikus, kur Lietuvoje tikrai niekam turbūt net nešauna į galvą duoti vaikams kavos. Nesakau, kad čia visi taip daro, ar ne, lygiai taip pat kaip ir nesakau, kad Lietuvoje niekas vaikams neduoda kavos, sakykime, ar ne, gal kars nuo karto kas nors ir duoda, bet manau, kad netgi Lietuvoje ir jodos kavos, jodos arbatos ne visi duoda vaikams, na, bet būtų gal rytai, sakykime, arba juoda arbata su pienu, sakykime, turbūt dėl to paties kofeino, kuris yra ir kavoje, ir arbatoje, juodoje arbatoje, ar ne, ir niekas nenori tikrai, kad vaikas eitų miego 3 valandą ryto dėl to, kad išgėrė kavos, ar ne, ar kad būtų čia kaip išprotėjęs lakstyto, ar ne, nes būtent truputėlį toks efektas, ar ne, kavos, ar juodos arbatos, ar ne, Lietuvoje turbūt daugiau vaikams duodama vaisinė, sakykime, arbata, ar ne, obuolių su cinamonu ar panašiai. Truputėlį nuėjo oras, ne į tą pusę. Tai va, po reklaminės pauzės kabutėse, tai yra atgavusi balsą, atėsiu šią temą, tai va, iš pradžių man buvo tikrai labai keista pamatyti mažus vaikučius, na, man atrodo, kad tai yra maži vaikai, ar ne, 7-mečiai ar 10-mečiai vaikai, ar ne, tai man tikrai keista, kai mažiems vaikams čia duodama kava, tiesiog lyg tai būtų vandu. Kitas dalykas, kurį pamatysite Meksikoje, ar tik Meksikoje, bet kurį sunkiai rasite Lietuvoje, tai yra Lietuvoje būna, vyksta, bet yra truputėlį kitokia situacija. Grįžtame prie švenčių, prie balių, taip sakant, ar ne, prie fiestų, kaip tai jie vadina čia, ir aš turiu menį apie garsią muziką. Gali būti ir televizorius garsiai paleistas, sakykime, bet bendrai kalbant apie fiestas, apie šventės balius, aš čia kalbu, ar ne, kad čia labai jie mėgsta muziką ir labai garsiai ją paleidžia. Lietuvoje, žinoma, mes Lietuvoje irgi mėgstame muziką, bet Lietuvoje egzistuoja įstatymai, kuriuos, na, daugmaž žmonės gerbia, o jeigu negerbia, tai tam yra ir įstatymai, tam yra tam tikros institucijos, ar ne, jeigu tu maloniai paprašai patildyti muziką ir tavęs nepaklauso, tai gali iškviesti policiją, tada jinai jau aiškinasi ir dažniausiai pavyksta susitarti, ar ne, sakykime, nesakau, kad visais atvejais, bet
Lietuvoje yra būtent toks atvejis, ar ne, įstatymai šiuo atveju, pavadinkim, kad padeda, jeigu taip galima pasakyti, ar ne. Čia Meksikoje, net jeigu yra kažkoks įstatymas susijęs su muzika ar su bet kokiu kitu klausimu, dažniausiai visų pirma žmonės nieko nesako, nesiskundžia, sakykime, nes kiti žmonės, jeigu tu eisi ir paprašysi sumažinti muziką kažkokioje fiestoje ar ne balyje, tai turbūt į tave net kreips dėmesio, aš manau, ar ne. O jeigu ir atkreips dėmesį, paklausys tavęs, tai labai trumpa. Ir, o jeigu nori pasiskusti policijai, sakykime, ar ne, pasiskambini, pasakai toje vietoje, ar ne, tam bute, tam name ar panašiai, skamba muzika, labai garsiai ir man trukdo miegoti, nekalbame apie muziką dienos metu, ar ne, kur nu, gal dar gali pakentėti, sakykim. Tai policija irgi dažniausiai nieko nedaro, arba jeigu daro, tai atvažiuoja, pasišneka, galbūt ką nors gauna kokį kišelį, kaip sakant, ir nuvažiuoja, tai kaip sakant, tas pas kas nieko dėja, tokia palaida truputėlį bala šiuo klausimu ir kai kuriais kitais, tai dar vienas dalykas, kurio turbūt nerasime, sakykime, ar didžiai dalime atveju nepamatysime ar neišgirsime Lietuvoje, bet čia tikrai teks pamatyti. Na ir paskutinis dalykas, apie kurį noriu pakalbėti šiame filmuke, dalykas, kurio nepamatysite Lietuvoje arba sunkiai pamatysite, sutiksite Lietuvoje, tai yra moteris besidažančios transporte, viešajame transporte, ne, ar tai metro būtų, ar tai būtų mikriukas, autobusas, troleibusas, čia nelabai daug troleibusų, bet yra troleibusų, tai yra labai labai įprastas dalykas Meksikoje, ne bent jau sostinėje, negaliu kalbėti apie kitus miestus, miestelius, galiu daugiausiai, mano patirtis yra paremta būtent gyvenimu sostinėje, na, kai kuriais dalykais matytais kitose vietose, tai bent jau sostinėje tai yra labai įprastas dalykas ir aš, kai kalbu apie dažymasi, ar ne, neturiu meni lūpų blizgesio pasitepimo ant lūpų, sakykime taip, ar ne, ar ten, nežinau, kažko labai tokio minimalaus, ką galbūt galite pamatyti lietuviškajame transporte, ar ne, lūpų balzamą tepantis, pavyzdžiui, ką nors ar panašiai, na, gal lūpdažį kokį nors, ar ne. Čia, kaip sakant, makiažas yra nuo iki, na, kiek ten tų produktų ta moteris naudoja, sakykime, bet pamatysite, kaip savo blakstienas riečiasi, kaip jas dažosi, kaip pravedimą darosi, kaip, nežinau, skaistalus tepasi, pavyzdžiui, kaip lūpas dažosi, žodžiu, nuo iki visą procesą galėsite pamatyti, ar ne, tarkime, ypač metro turbūt, nors ir mikriukė man yra tekę matyti, o Lietuvoje tikrai labai sunkiai tokį dalyką pamatysite, na, nebent automobilyje, bet pataisykite, jei klystų, bet man atrodo, kad yra gal kažkoks įstatymas, kuris jau draudžia tai daryti, ar ne, kad, nes moteriškis, kaip sakot, nelabai tada kreipia dėmesį į tai, kas vyksta aplinkui, ar ne, nors ir, kaip sakant, prie šviesoforo raudono stovi, sakykime, man atrodo, kad galbūt jau ir uždrausta, galbūt klystu, gal prisigalvau, parašykite komentaruose. O čia tai yra labai įprasta ne tik automobilyje, savama privačiame automobilyje tai daryti, bet ir viešajame transporte, kas gali galbūt iš pradžių netgi kelti juoką, būti keista truputėlį, bent jau lietuviams, tai žodžiu, tai dar vienas ir paskutinis šiame filmuke dalykas, kurį pamatysite tik Meks. Na ir kągi, iki čia šitas dar vienas kultūrinis filmukas, kuris tikiuosi jis, šitas filmukas jums buvo įdomus, informatyvus, smagus, kad gerai praleidote laiką manęs klausydamėsi. Būtinai parašykite komentaruose, ar jeigu jūs gyvenate kokioje nors kitoje šalyje, Europoje ar už Europos ribų, parašykite, ar toje šalyje, ar jūsų mieste, kuriame gyvenate, viskas yra panašiau į Lietuvą, sakykime, visa tvarka, jeigu taip galima pasakyti, ar yra panašių dalykų į tuos, į tai, ką galite rasti čia, pamatyti čia, tai parašykite visą tai komentaruose. Nepamirškite užsiprenumeruoti šio kanalo, paspausti man patinka, nes tai padeda šiam kanalui augti, taip pat paspauskite ant varpelio, kad gautumėte pranešimus apie kiekvieną mano įkeliamą filmuką, taip pat pasidalinkite šiuo filmuku savo socialiniuose tinkluose, sekite mane mano socialiniuose tinkluose, pakomentuokite ką nors gražaus, parašykite ar patiko šitas filmukas, ar norite antros, trečios dalies, žiūrėjau viskas komentaruose, siunčiu daug daug bučkių, rūpinkite savimi ir pasimatysime kitą kartą kitame filmuke. Iki!